20-asis numeris Kristoferas Strautmanis bei 19-asis numeris Jakobas Beks. Čia dabar štai taip pradeda rungtynės Lietuvos vaikinų rinktynė. 5 sekundės Lietuvos atakai kancleris. Arvydas Sabonio krepšinio centro auklėtinis. Dar viena stringanti Latvijos ataka. Galiausiai pavyksta susikurti visai neblogą poziciją. Toliau atkaklus mūšis čia pirmosiose Baltijos šalių. Taurės varžybose bingo, 2 taškai ir pražanga. Galiausiai šios atakos metu Latvijai galimybė greitai atakai ir 2 taškai ir vėl pasižymi nekas kitas Omarė Glaževič. Kapitonas blokuoja dabar krūminio metimą. Latviams dar 10 sekundžių ir tų 10 sekundžių net neprireikė. Baudžia Latvijai dabar mūsų to ginklų, kuriuo mes juos buvome. Jis jau yra šios dienos rungtynės ir kol kas jis ant solelio, tačiau ir be jo. Latviai dabar kabinasi į gerklės lietuvaičiams. Tačiau, vykime tas pesimistinės mintis. Tikrai nesinori linkėti nieko blogo latviams. Klifuoti savo žaidimą, be abejo, pergalės lietuvaičiams, kurie ypatingai žaidžia namuose. Čia Noris ir dabar Staškevičius vėl veda į priekį Lietuvos rinktinę. Taigi minimumo Ąžuolas Tubelis, jo bandymas mesti iš toli ir Tubelis užraitoja tinklelį čia Arvydo Sabonio krepšinio centre. Kardinaliai dar kažką šiandieną pakeisti Tubelis ir jo 2 taškai baigiantis šios dienos rungtynėms. Lietuvos jaunučių rinktinė laimė pirmąją savo kovą šiame Baltijos šalių turnyre vykstančiame Kaune. Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės kontrolinių rungtynių vasarą jau paskutinį kartą. Nepraleisk, pasirūpink bilietais dabar. Krepšinio bilietai.lt